Pamokos tema – lygties f nuo x padalinta iš g nuo x lygu 0 sprendimas. Šį kartą pašnekėsime apie trupmeninės lygties sprendimą. Trupmena yra lygi 0, kai jos skaitiklis yra lygus 0. Tačiau reikia nepamiršti, kad trupmenos vardiklis negali būti lygus 0. Kai turime trupmeninę lygtį, kurioje skaitiklyje ir vardiklyje yra reiškiniai, lygtis